Šiandien susipažinkime su jauniausiu Europos kosmoso agentūros astronautu Thomas Pesquet. Jis yra 10-asis prancūzas, išskridęs į kosmosą. Kiekvieną rytą aš pabundu ir galvoju, ką teks veikti šiandien. Ir taip pat aš galvoju, kas aš esu ir kuo aš tapsiu. Kai kurie mano, kad būnant taip toli nuo Žemės, visiškai skirtingoje aplinkoje, yra sunku susikoncentruoti į save. Bet tai nėra sunku. Tiesą sakant, tai įvyksta gana natūraliai. Kas aš esu? Kosmonautas? Prancūzų astronautas? Ne. Aš esu žmogus, kuris kartu su kitais vyrais ir moterimis yra atradimų kelionėje. Ir kaip kiekviena kelionė, ji visų pirma leidžia tau atrasti patį save, o ne tik naujas vietas. Ir dėl kažkokios priežasties mums reikia visų šių technologijų, kad galėtume čia atvykti ir tuomet suprasti, kaip viskas yra paprasta. Žemė, kosmosas ir gyvybė, kaip vienuma. Iš čia labai sunku suvokti sienas, karus ir pyktį. Kartais visa tai atrodo neįveikiama, bent jau iki tol, kol vėl nueini miegoti. Europos kosmoso agentūros astronautu Thomas išrinktas 2009 metais. Prieš tai jis dirbo aerokosmoso inžinieriaus bei piloto darbus. Pasiruošimas pirmajam skrydžiui į kosminę stotį truko net 7 metus. Pagaliau 2016 Thomas nuskrido į stotį. Ir, kaip ir daugelis jo kolegų, Thomas dalyvavo pokalbiuose su žmonėmis Žemėje. Jis sulaukė klausimų, kurie buvo orientuoti į tarptautinės kosminės stoties tyrimų svarbą Žemėje ir čia gyvenantiems žmonėms. Mano vardas Octavian. Esu pradinės mokyklos mokytojas. Kokie yra patys reikšmingiausi atradimai mūsų visuomeniai, kuriuos atradote eksperimentuodami tarptautinėje kosminėje stotyje? Yra daug skirtingų būdų, kuriais mes pasitarnaujame Žemėje. Žinome, vystome daug technologijų, kurios skirtos tam, kad galėtume ir toliau sėkmingai skristi į kosmosą. O žiūrint į Žemę, galime prisiminti saulės elementus, navigacinės sistemas, lengvesnės medžiagas ir geresnės proporcijas. O kai klausite apie tyrimus vykdomus čia, kosminėje stotyje, galiu duoti pavyzdį. Tarkim, jei turite išmanųjį telefoną, kuris yra lengvesnis ir galingesnis nei anksčiau, jis vienareikšmiškai sukurtas naudojantis tyrimų rezultatais iš kosminės stoties. Taip pat tyrėme mediciną. Robotų technologijų dėka dabar mes galime operuoti pacientus magnetinio rezonanso mašinos viduje, kas anksčiau buvo neįmanoma. Taigi, kai kurie augliai, kurie praeityje dėja buvo mirtini, šiandien yra išgydomi tarptautinės kosminės stoties ir jos tyrimų dėka. Mes tyrėme žmonių sveikatą, stebime kosmonautų akių regos pokyčius, tai padės žmonėms Žemėje, turintiems prastą regėjimą. Ir iš tiesų yra tiek daug būdų pasitarnauti Žemėje. Kasdieną darbuodamiesi mes galvojame, kuo tai bus naudinga žmonėms. Ir labai dažnai esu patenkintas, nes galiu matyti sąsają tarp to, ką mes darome čia ir kaip tai veiks Žemėje. Mes taip pat studijuojame imuninę sistemą, dirbame ties naujomis vakcinomis ar daiktų technologijomis. Viena iš svarbių sričių yra navigacija. Be kosminėje stotyje atliekamų darbų, keliavimas ir transportavimas Žemėje būtų kur kas sudėtingesni. Navigacija mums tikrai labai svarbi. Ji taip pat labai svarbi ir Žemėje. Yra kelios skirtingos sistemos. Viena iš tokių sistemų, kurią paskutiniu metu nuolat naudojame stotyje ir žmonės dažnai apie ją pamiršta, vadinasi Vessel ID. Ji padeda sekti laivus, matyti juos jūroje. Nes laivai neturi daug komunikacijos būdų tarpusavyje. Gan sudėtinga juos koordinuoti ir apsikeisti informaciją. Nėra globalinės apjungiančios sistemos laivams, tad mes stengiamės ją suteikti. Tai gali padėti laivams išvengti vieni kitų ir keistis informaciją. Taigi, tai viena iš navigacinių sistemų, kurias kosminė stotis suteikia laivams Žemėje ir yra naudojama kasdien. O pabaigai staigmena. Pasirodo, astronautas Thomas groja saksofonu ir buvo jį pasiėmęs net į kosminę stotį. Okay, we checked all four systems.
Laukite tęsinio. Thank you.